Nu ir labą dieną, ant ledą, daug sniego, irgi ne vien su žygiu. Tai vat išlikėjom pirmą žvejybą 24 metų. Pažiūrėkite, kiek į sniego. Vo, tiek sniego. Tai žodžiu, kol atsikasė mašina, kol visko biškį pašilom jau, ledas storas, kaip 15 cm, gal daugiau net. Tai žodžiu, ir ant matyliaus, ir ant silikono, balalaikų tema, ir bandysim gaudyti. Vienam griežtis kelių, žiūrėsim, kas gausės. Silikonų. Ką? Bet ant silikonų grina. Vo! Eik tu. Ledas. Ugnis ir Vo, iš karto. Tik spėk nuleisti. Vo. Bet jeigu nedid matyliaus, nekimtė. Žodžiu, reik. Va. Bet tokie vis mažiuką laba, ne? No. Bet kad tai gilios, ką žinot, ten bus kas? O, ką jen šitą? Pupos kilka būtų jau kiet metų. Pajau gilio šitas porcijai didelį, kad tik met uždėjau nieką. Niek vis tiek. Jie ein. Pagauin vienkėtą, bet... O. Nu vat, didis ešerių. Toks. Žodžiu, ne stebuklas, bet kim vienskits. Vis tiek.
Thank you.